Startup Weekend yra pasaulyje turbūt geriausiai žinomas renginys, kuriame užgimsta tos naujos kompanijos, kuriame užgimsta naujos idėjos, bet svarbiausia, tai yra renginys, kuriame jaunas žmogus ar šiaip naujų verslų besidomintis žmogus gali sutikti savo įdomius partnerius, su kuriais, jeigu ne šičia, jie pradės kartu verslą. Tai bent jau vienas kitą pastumės į priekį. Pas mus Lietuvoje tai yra kol kas dar naujas kultūrinis reiškinys, kuriame susitinka nepažįstami žmonės, pasidalinti savo idėjomis ir, jeigu pasiseks, sukurti kažkokį tai naują verslą. Taip pat aš žinau, kad labai aktyviai prie šito viso renginio organizavimo prisideda taip pat ir KTU. Sakyčiau, tai yra vėlgi ir iš kitos pusės žiūrint labai gera terpė, kur universitetas gali susitikti jau, pavadinkim taip, su savo alumni arba su kitais versliais žmonėmis. Tai yra, na, ne tik tais, kad institucija universiteto rėmuose, kuris stengiasi tą pasiekti, bet tai jau yra veiksmas, tai jau yra performances, kur pats tas sąjunga tarp universiteto žmonių, studentų, dėstytojų ir verslininkų arba norinčių būti verslininkais gali įvykti ir naujos idėjas užgimti. Imagine that you can control all these sounds real time with your gestures. Mes norime sukurti šitą žaidimą, kuris išplės jūsų vaizduotės galimybes. Užmirškit plėtmę ir visus kitus. Candy Crush, ten saga kažkokia. Nauja lyga. Čia yra žaidimas, kur bus drakonų, žaibų, Pikachu. Visko, ko reikia. Visko, ko reikia. And something I want to mention is that these companies also started like you guys.